Lietuvos salite, pulkas paukštė, liūdė.
ragindami orą čiulba ir skraino viršum jų galvos salyte pulkas paukštę. Liūba ragindami orą čiulba ir skraino viršum jų galvos. Sūnelis išeidams močiute ramina, prašo neliūdėti, kol jis sugrįš šalyte su dievu močiu. Te sodės angalė vėlę, gal pasimatysim požiūrios kovos salyte su dievu močiu. Te sodės angalė vėlę, gal pasimatysim požiūrios kovos. Prie tėvelio kapo, ten prie koplytėlis, prisikiau aš būti sūnų Lietuvos salyte kartą prisiekęs. Daugiau nekartosiu, ginsiu brangę žemę šalį Lietuvos salyte kartą prisiekęs. Daugiau nekartosiu, ginsiu brangę žemę šalį Lietuvos. Neteis prie kapo, mylimą mergaitį, nekaišys kapelio, žydičiom gėlimą lytę, aplankys kapelį, pieninės kulikelis, ramins manį jauną žemį, gulintį alytę, aplankys kapelį, pieninės kulikelis, ramins manį jauną žemį, gulintį. Tomas Aleknavičius, šią nuostabią jautrią partizanų dainą. Pradėjo mūsų atminimo valandą, skirtą brigados generolo Kazimiero Skučo lygiai 80 metų nuo sušaudymo Maskvoje paminėjimą. Valandą, kurioje tikrai daug turbūt kartų gerklę užims ir emocija ir vyriškai valdoma ašara ir bandymas suvokti, kam, kodėl, iš tikrųjų, bet yra taip. Taip. Ir į tą taip šiandien ir bandykime sudėti visas tas atminimo gėles, apie kurias ir dainoje skambėjo, kad tikslaus kapo ir nėra. Ir kur ta gėlė gali žydėti? Tik mūsų atminty, mūsų širdy, mūsų istorijoje, mūsų mokyklų programose. Ir su begaline pagarba pasakojant tą istoriją, kad jis skambėtų iš lūpų į lūpas. Kai Virginija pakvietė į šią valandą, aš galvojau, kad jį bus žymiai lengvesnė ir paprastesnė. Bet paskui, kai perverčiau tą knygą ir kai prisiliečiau prie istorijos, kurios labai gėda nežinojau, aš negalėjau suvokti, kad tai mūsų istorijos dalis. Ir su Virginija bendravoje truošintis šiai valandai, aš sakau, čia reikia būtinai didžiojų salėjų daryti. Čia netilps žmonės, netilps politikai, netilps aplinkinių savivaldybių atstovai, vadovai. Nes tai gyvoja atmintis. Tada aš nesupratau Virginijos tokio šiek tiek, sakyčiau, nihilizmu persmelkto šypsnio ir atodus. Tu žūti jų žodžių. A, kad tai būtų. A, kad tai būtų. Ir jį tada pasakė dar vieną sakinį. Bet jeigu visi tokie merai būtų kaip Kauno rajono meras, pasirodo, čia ne Virginijos iniciatyva šį valandą vyksta. O būtent Kauno rajono meras Valerijus Makūnas irgi prisilietęs perskaitęs knygą pasakė, būtinai mes ją turim pristatyti čia. Ir tuomet Virginija
leidosi į tą žygį. Kaip turbūt irgi Mauručiuose esanti atminimo vieta, šita įkasta kapsulė su, vadinkime, tiksliai iš tos vietos, kur galbūt ir ilsisi palaikai Kazimiero Skučo irgi mero rūpesčių. Visa tai įvyko. Galbūt nenoriu per daug leistis į tai, bet tie žodžiai, kaip skambėjo tada, leidžiant kapsulę iš mero lūpų, jie yra turbūt perspėjimas mums visiems. Generolas iki paskutinio atodūsio atliko pareigą tėvynei, todėl svarbu saugoti jo atminimą. Apie jo didvyriškumą turi žinoti ir mūsų jaunoji karta. O to pasirūpinti galime tik mes. Todėl, maloniai kviečiu gerbiamas mere, jūs kaip ir šių namų šeimininką pasveikinti visus ir tiesiog pasidalinti savo kaip šviesuolio mintimis. Sutikime Kauno rajono meras Valerijus Makūnas. Gerbiami Kazimiero Skučo giminaičiai, miela Virginija, Šaulių vadė, garbūs svečiai. Visų pirma, tai noriu nuoširdžiai pasveikinti jūs atvykus į Kauno rajoną, į Raudondvario dvarą, kuris mena gražią istoriją. O istorija be žmonių, jinai neįmanoma. O kalbant apie Pakaunės kraštą, mes tikrai esame liudininkai labai didingos, gražios šito krašto istorijos ir žmonių. Ir galime kalbėti apie daugą, bet šiandien staptelėdami mes prisiliesime prie išskirtinės mums Lietuvai šitam regionui labai iškilios asmenybės brigados generolo Kazimiero Skučo. Reikėtų turbūt dėkoti ne man, dėkoti jums, o ypatingai dėkoti mielai Virginijai, kuri pakėlė tuos klodus, pakėlė tą velėną ir pabandė mums pasakyti, papasakoti tą šito žmogaus istoriją. Nebeinkai daug prisidėjusių prie mūsų šios dienos. Ir aš visuomet sakau, kad graži tampa kasdienybė, kai jinai statoma ant tikrų pamatinių vertybių, pagarbos savo krašto istorijai ir žmonėms. Tai, manau, Virginija tą mums parodo ir tas filmas, kuris sukurtas, irgi pasakys apie šitą žmogų, apie kurį mes tikrai ne viską žinome ir dar turbūt daug ko nežinome. Šiandien padėka gerbiamam merui. Bičiuliai, jau užsiminėme apie knygą. Knyga prasideda būtent lemtingų Lietuvai įvykių 1939 ir 40-ųjų metų aptarimo, kuri ir verta turbūt trumpai staptelėti ties paskutiniu tarpukario vyriausybės posėdžiu, kurį ji vyriausybė susirinko 1940 metų birželio 15-osios naktį svarstyti SSRS ultimatumą. Posėdyje su ministrų kabineto nariais ir prezidentu Antanu Smetona dalyvavo ir anuometinis kariuomenės vadas Vincas Vitkauskas, bei buvęs Stasys Raštikis. Nuo pat posėdžio pradžios buvo aišku, kad valstybės kontrolierius Konstantinas Šakenis, krašto apsaugos ministras generolas Kazys Musteikis, švietimo ministras Kazimieras Jokantas ir prezidentas Antanas Smetona kitaip nei dauguma vyriausybės narių supranta ultimatumo grėsmę ir jo pasekmes ne tik Lietuvai, bet ir ultimatume minimiems vidaus reikalų ministrui Kazimierui Skučui ir saugumo departamento direktoriui Augustinui Povilaičiui.
Prezidentas neprieštaravo dėl naujos vyriausybės sudarymo, kaip reikalautų ultimatumė, tačiau pasisakė už pasipriešinimą ginklu. O ypač griežtai prieš to paties ultimatumo reikalavimą suimti su Kučia, su Povilaičiu. Pažiūrėkime ir paklausykime, kaip prezidento poziciją Kazimiero Skučo ir Augustino Povilaičio atžvilgiu vertina istorikas Algimantas Kasparavičius. Ištrauka iš filmo. Šiuo atveju aš manyčiau, kad prezidentas Smetona laikėsi labai principingai ir puikiai suvokė, kad tiek Valstybės saugumo departamento vadovas Augustinas Povilaitis, tiek vidaus reikalų ministras veikia iki pat 40 metų birželio 15 veikia įgalioti Lietuvos vyriausybės vardu, prezidentą ir vyriausybės vardu. Jie buvo tos politikos dalyviai. Jie nevykdė, žodžiu, kažkokios atskiros Povilaičio ar Skučo politikos. Jie vykdė prezidento ir vyriausybės nubrėžtų politiką. Todėl dabar pasiduoti spaudimui, juos areštuoti, reiškia išduoti visą pačios vyriausybės likto vykdytą politiką, išduoti prezidento institucijos vykdytą politiką ir panašiai. Ir Smetonos pozicija, kad mes negalime priimti ultimatumą dar ir dėl to, jog ten yra reikalavimas suimti, žodžiu, mūsų pareigūnus, jisai iš tikrųjų, iš ties metodų buvo logiškas ir nuoseklus, nes juridiškai tai netilpo į jokius rėmus. Tai buvo neįmanoma iš principo, kad valstybė nubaustų savo, suimtų savo pareigūnus dėl to, kad jie vykdė jos pačios nustatytą valstybės politiką. Suprantant, tai yra neįmanomas dalykas. Taip, tai buvo ištrauka iš filmo Traukinys į mirtį apie Kazimierą Skučą ir iš dalies apie Augustiną Povilaitį. Šiandien bus parodyti ir daugiau filmuotos medžiagos ir aš jums labai smagu, kad kartu su mumis yra šio filmo režisierius Virgilijus Kubilius. Ir šio filmo operatorius ir dabar filmuojantis Vincas Kubilius. Ir aišku, šio filmo bendraautorė ir knygos Traukinio į mirtį pėdsakais Kazimiero Skučos istorijos akivaruose sudarytoja Virginija Skučaitė. Dėl maloniai kviečiu, mėly Virginija, gal dabar pradėkite iš tribūnos, paskui grįšite prie kompiuterio, nes Virginija, pratesdama istoriją, ji turi labai daug gražių sukaupusi ir faktų nuotraukų. Turėčiau kalbėti be popieriaus, bet labai jaudinuosi. Iš tikrųjų, tai atsitiko 1989 metais, rudenį. Grįžus iš darbo, radau tėtį svetainėje palinkusi prie stalo. Ant stalo degė žvakį perštų juodų kaspino, galvoju, kas čia atsitiko. Ir pamačiau tada ant stalo pilką popierėlį. Ir jame buvo, būtent parašyti, pirmą kartą nesužinojome, kad jo brolis tėčio yra nemiręs, o sušaudytas Maskvoje ir buvo nurodyta tiksli data Liepos 30-41 metais. Tada tėtis manęs ir paprašė padaryti viską, kad 50 metų trintas atminimas iš tautos sąmonės, Skučo atminimas, būtų gražintas ir kaip nors į amžinti jo atminimą. Taip ir tos 30 metų aš pokropą ir rinkau įvairią dokumentinę medžiagą, ikonografinę medžiagą, kiek galima, stačiau paminklus, stogastulpius. Sukūrėm kartu su draugais ir kolegom filmą, ir knygą teko parašyti, kurioje sugulė 30 metų kaupta medžiaga. Toje knygoje yra surinkta daug atminimo žmonių, prisiminimo apie Skučą, kurių dabar ne vieno praktiškai gyvo nebėra. Tarp jų yra ir Skučo žmonos Stefanijos prisiminimai, žinia apie vyro suėmimą ir pats suėmimas tą istorinę 40 metų birželio 15-ąją, kai vyriausybė leido Skučui ir Povilaičiui palydėti šeimas iki sienos Vokietijoje. Toliau ištraukas paskaitys ir videos iš knygos. Kas vyko? Ištrauka iš skyriaus, paskutinė kelionė iš namų.
Pasak Kazimiero Skučo žmonos Stefanijos atsiminimų, išspausdintų 1981 metais akiračiuose Jungtinėse Amerikos valstijose, jos vyras pirmą kartą į paskutinį nepriklausomos Lietuvos vyriausybės posėdį prezidentūroje buvo iškviestas apie 2:00 nakties. Sugrįžęs namo į savo ūkį aukštojoje Fredoje, papasakojo žmonai apie sudėtingą Lietuvos padėtį. Antrą kartą į prezidentūrą Kazimieras Skučas buvo iškviestas apie 7:00 ryto, kai viskas jau buvo nuspręsta. Anot Stefanijos Skučienės, jos vyras sužinojo, kad turi būti suimtas ir teisiamas. 4 metus dirbęs Lietuvos karo atašė Maskvoje, Kazimieras Skučas gerai pažinojo SSRS represinio aparato veikimo metodus, suprato, kad skubiai reikia gelbėti šeimą. Tad paprašė prezidento leisti jam ir Augustinui Povilaičiui palydėti savo šeimas iki Vokietijos sienos. Dalyvaujant Antanui Merkiui ir Stasiui Raštikiui, jis davė garbės žodį, kad be vyriausybės žinios pats neperės Lietuvos sienos. Prezidentas tada pasakęs, žiūrėkit, kad šitų žmonių nekaltas kraujas nekristų ant mūsų ir mūsų vaikų sąžinės. Grįžkime prie Kazimiero Skučo ir Augustino Povilaičio suėmimo. Kauno miesto policijos rezervo vachmistro Jono Juospaičio raporte rašoma, kad suimti Kazimierą Skučą ir Augustiną Povilaitį policininkai Ford markės automobiliu išvažiavo iš Kauno 15:00. Jie pasiekė Giedrius apie 18:00. Nieko konkretaus nesužinoja iš Augustino Povilaičio ūkio samdinių. Policininkai, vienas jų liko Giedriuose prie telefono, draugė su pasitelktu kolega iš Jurbarko policijos nuovados nuvažiavo į šiam žinomą pašventį. Atvažiavę pamatė Butvilinės, matyt Augustino Povilaičio sesers sodybos kieme stovintį Kazimierą Skučą su šeima. Pasak Stefanijos Skučinės atsiminimų, iššokė iš automobilio policininkai, atstatė šautuvus, apsupo savo buvusį ministrą. Kazimieras Skučas ramiu balsu jiems pasakė, vyrai, nuleiskite šautuvus, niekur nebėgsiu. Ir jų akivaizdoje suplėšė savo užsienio pasą. Šį epizodą mini viename leidinyje kalbinta Kazimiero Skučo duktė Birutė. Policininkai nuvedė Kazimierą Skučą į vietinės mokyklos pastatą ir ten jį uždarė. Pasakysiu, nors man tavęs gaila, pasilik ir lauk manęs jena. Neiki gryčion vakaro sulaukus, aš ateisiu pievų takeliu. Ten, kur vėjai tau suklostys plaukus ir sakys, kad aš tave myliu. Ten, kur vėjai tau suklostys plaukus ir sakys, kad aš tave myliu. Kada kelsis laisvę apginkluota mūsų brangi tėvynė Lietuva, kviesim brolius į didžiausią puotą, o dabar į mišką su daina. Kviesim brolius į didžiausią puotą, o dabar į mišką su daina. Aprašyta kelionė į Maskvą, susitikimai su Maskvos vyriausybės atstovais, su pravoslavų bažnyčios, su Gulago muziejos atstovais. Pernai sukurtame dokumentiniame filme mes mėginome draugę su režisieriumi Virgilijumi Kubiliumi atkurti scenas, kaip buvo suimta 12 pačių aukščiausių šalies mūsų saugumo ir žvalgybos pareigūnų. Jie buvo suimti Liepos mėnesį ir 23-5 išvežti į Maskvą. Tai va, kaip tai vyko, pažiūrėsim filme.
kaip mes bandėm atkurti. Ačiū šauliams, kurie labai padėjo ir ten suvaidino. Ir vienam automobilių klubui, kurio atstovą nematau, jie su automobiliais senaisis nedaugomis atvažiavo. Su skurdžiu buvilaičiu vienam upe važiavom skurdžias aš ir kirlys pulkininkas. O iš pradžių sėdėjau buvilaičiu su skurdžiu, tai paskui ten apsižiūrėjau ir su tą, kad sėdė buvilaičiu su skurdžiu kartu. Tai... Estijos ir Lietuvos turėjo būti išrėžti aukščiausi žvalgybos ir saugumo pareigūnai, kurios keletas dienų prieš tai vėlgi vienu metu turėjo suimti. Suimti jau aišku NKVD slaptų agentų diriguojamos jau komunistų prisodrintos naujos saugumo struktūros, kurios buvo atkurtos jau okupuotose valstybėse, sukurtos okupuotose valstybėse. Ir operacija ši turėjo įvykti, tiesą sakant, keliom dienom anksčiau, tačiau Maskva dar tikėjosi, kad kai kurie saugumo pareigūnai Latvijoje sugrįž iš komandiruočių Estijoje lygiai taip pat, kad bus galima susemti visus vienu metu. Bet ne viskas jam ėjosi sėkmingai. Na, pavyzdžiui, Latvijoje karinės žvalgybos viršininkas nusišovė savo bute, kai jo atėjo suimti. Suimtieji po pasityčiojimo iš jų pilnos kelionės į Maskvą, ten buvo išlaipinti Belaruskį vokzalą, pasodinti į specialius NKVD autobusus, kuriuose kiekvienam buvo po 6 metalinius narvus. Ir nuvežti į NKVD irštvą Lubianką. Tam nuvesti į trečiąjį aukštą, į kirpyklą, nukirpti. Šitas smulkmenas, žinau, iš išlikusio gyvo prisiminimų autoriaus Spiridonovo Lašo.
dienoraščio. Tolimesnis mūsų pasakojimas ekrane bus paremtas Skučo baudžiamąja byla. Ir mano kelionė su Lietuvos gyventojų genocido ir rezistencijos tyrimų centro specialiųjų tyrimų skyriaus vadovų Rytu Narvydu istorikai. Bet prieš tai pasiklausykime dainos. Kalnai, kurie dainavom upelį klegėjo, kur aš mažutėlis lakščiau, ušelės ligarotos lingavo nuo vėjo ir kilo aukščiau, vis aukščiau, siela priglaus ir auštant į rytą sidabro palaukė nukrist lygi pačio dangaus ir auštant į rytą sidabro šiandien tie patys kalineliai dainuoja. Ir šiandien čia gera ramu. Tie patys kalineliai šilai uogienojai. Tik aš nebe tas jau esu. Tie patys kalneliai šilai uogienojai, tik aš nebe tas jau esu. Kaip alkanas vilkas, kaip sužeistas aras, po mišką ir kaimą lakščiau. Aš nieko netrokštu, o viešpatie geras, tik mirti tėvynės laukuos. Aš nieko netrokštu, o viešpatie geras. Tai yra nuotrauka iš jo baudžiamosios bylos. Šitas atvaizdas ir tokia anketa yra Sacharovo centro tinklapyje. Čia viskas surašyta, tada suimtas, tai suimtas, kur sušaudytas, kur užkasas. Anketa, žodžiu, čia yra suimta. Tai yra Butyrkų kalėjimo vaizdas. Butyrkų kalėjimo vidus. Tai yra Sovietų Sąjungos aukščiausiojo teismo karinės kolegijos pastatas. Karinėje kolegijoje buvo teisiami
aukščiausi pareigūnai. Tai yra teismo salė, kurioje vyko dabar ten, nu, prieš kažkiek tai metų ten vyko rekonstrukcija. Turėjau tik tokią nuotrauką. Tai yra teisėjas, kuris teisė. O tai yra Ulrichas, to karinės kolegijos teismo pirmininkas. Įdomus jo užsiėmimas. Jis garsėjo tuo, kad kolekcionavo drugelius. O po, paprastai po tarimo teismo nuosprendžių jis siūsdavo įsakymus savo pavaldiniams šaudyti žmonės. Tai yra mirtininkų kameros Budvirkų kalėjimo ir čia galėjo sėdėti išskučias, laukdamas mirties. Tai yra karinės tos pačios kolegijos požemiai. Dažniausiai mirties nuosprendis buvo vykdomas taip pat. Paskelbė, nuvedė į rūsį ir sušaudė. Tai yra šaudytojų grupė. Blochino, kuris vadovavo 12 šaudytojų. Tai va, čia yra 5. Jie buvo atrenkami pagal psichologiją, išsilavinimą. Žodžiu, kuo mažesnis išsilavinimas, kuo didesnė neapykanta išsilavinusiam, protingesniam už save. Be kompleksų žmonėms, tokie buvo rinkami. Čia tas Vasilijus Blochinas, kuris vadovavo tai šaudytojų komandai. Tai yra ištrauka iš Andžejaus Vaidos filmo, kurį jūs visi matėte, turbūt, Katrynė. Apačioje nuotraukos yra du ypatingai garsus šaudytojai. Jie pasižiūrėjo tuo, kad per gyvenimą yra sušaudę apie kiekvienas maždaug po 12 tūkstančių žmonių. Čia yra vietos, kuriuose užkasti sušaudytieji. Ten po kažkiek metų pasidarė duobės, sukrito žemė. Taip, mes važiavome į Maskvą su Virginija du kartus, 17 ir 18 metais. Ir vienas iš tikslų buvo taip pat mėginti sužinoti, kur yra partizano generolo Žemaičio palaikai. Na, ši misija mums nebuvo sėkminga. Iš to, ką mes sužinojom, mums labai daug padėjo Janas Račinskis iš memorialo, kuris čia buvo matomas nuotraukose. Iš jo mes daug sužinojom apie tvarką, apie tos būdus, kaip būdavo organizuojamas mirties bausmų vykdymas ir kaip buvo elgiamasi su žmonių palaikais. Ir viena iš reakcijų buvo, kad Jono Žemaičio kūnas buvo sudegintas krematoriume. Kaip tik krematoriumas yra Dono kapinių teritorija. Ir yra nustatyta iš buvusio krematoriaus darbuotojų pasakojimo, kad yra trejos vietos Dono kapinių teritorija, kur žmonių pelenai buvo supilami į tam tikras vietas. Jokios dokumentacijos nebuvo daroma. Tai reiškia, kad tiesiog yra nuosprendis žmogui pritaikyti aukščiausią mirties bausmę ir kad kūnas yra ištransportiruotas į tą jau sudeginimo vietą. Ir va, čia turbūt ten kitoj nuotraukoj, turbūt matosi, ten yra Urborevičiaus ir Putnos tokios lentelės. Jo, čia pačio Urborevičius, reiškia, artimieji tokiu būdu pagerbė savo
savo žuvusių giminaičių atminimą. Apskritai, Maskvoje komunistinio režimo laikotarpiu buvo kelios tokios masinio palaidojimo vietos, be Dono kapinių, tai jau minėta Komunarka, dar Būtovo, už kelių kilometrų nuo Komunarkos yra Būtovo, toks vadinamas poligonas, ir dar yra kelios vietos, kur buvo masinės kapavietės. Ir Komunarka yra ypatinga tuo, kad jinai priklausė centriniam NKVD aparatui. Reiškia, ir daugiausia žmonės į jų, taip sakant, nagus patekdavo reikšmingų, sakykime, visa Mongolijos vyriausybė buvo išvesta į Maskvą, suimta ir sušaudyta, ir jie ten yra Komunarkoje, reiškia, įvairiausios garsios asmenybės, rusų, sovietiniai, garsus žvalgai ir taip toliau. Jau kaip buvo minėta, 14 tūkstančių žmonių tenai nustatyta, kad yra palaidota. Tas nustatymas įvyko, ta vieta buvo visiškai nežinoma nei aplinkiniam gyventojam, nei kam nors kitam. Buvo saugoma, aptverta už tą tvorą, 2,5 metro aklina tokia lentų tvorą. Ir saugoma iki pat 93 metų, sėdėdavo to visoje teritorijoje, apie 40 hektarų sėdėdavo KGB praprašytas ir stebėdavo, kad ten nieks į tą teritoriją nepatektų, nesugalvotų kasinėti ir panašiai. Na, to politinio atšilimo metais, Jelcinui būnant prezidentu, su tų pačių FSB darbuotojų pagalba buvo nustatyta, kad būtent šitoje vietoje buvo laidojami sušaudyti žmonės. Schema ta pati kaip Vilniuje Tuskulėnai, kai sušaudydavo ne užkasimo vietoj, šaudydavo Vilniuje kamerą specialiau, o Maskvoje buvo minėta karo karinės kolegija su Rusija. Po to lavonus veždavo į tą užkasimo vietą ir būdavo tik, reiškia, yra žinoma, kad tokia diena žmogus sušaudytas yra, reiškia, dokumentas ir kad tiek ir tiek lavonų tą dieną išvežta yra į tą objektą. Ir tokiu būdu buvo nustatyta, kad 14 tūkstančių žmonių, reiškia, tose kapinėse yra užkasta. Dabar ten stovi tam memorialinė siena, kurios iškautos visos žinomos pavardės, bet jos nėra visos žinomos. Tad mano minėtas šitas Būtovo poligonas priklausė Maskvos srities NKVD valdybai ir ten dar daugiau yra žmonių, bet ten tokia, reiškia, paprastesni žmonės dėl įvairių priežasčių patekusių į tą baisę raudonojo teroro, reiškia, mėsmalę. Dar apie Komunarką reikėtų pasakyti, kad Lietuvos Respublikos piliečių ten yra 13 palaidota, o dar apie 130 yra žmonių, lietuvių, vadinkim, kilmės, kurie savo, taip sakant, gyvenimą susiję su komunistinė Rusija, bet jų likimas irgi buvo tragiškas. Ačiū gerbama Rytui Narvidui. O dabar turbūt vėl sutelkime dėmesį į ekraną ir filmo dalis apie kelionę į Maskvą, ieškant buvusiam tame specialiame NKVD objekte Komunarka, skučio palaikų užkasimo vietos ir tos kapsulės su žemė išminėtos Komunarkos jau įkasimas, irgi šiandien minėta 2017 metais Vauručiuose Kazimiero skučio tėviškį įrengtame memoriale. Istorinis paminklas, slaptas NKVD objektas Komunarka. Šioje žemėje ilsisi 1930-50 metų politinio teroro aukų. Tebūna amžinas jų atminimas.
archyvuose kol kas pavyko nustatyti 6611 žmonių pavardes, radusius amžiną atilsį šioje ilgai slėptoje kapavietėje. Поскольку я здесь бываю, да, я с ним кажется, со вкусом очень даже увидеть. Просто у меня совершенно другое ощущение здесь, абсолютно другое. Мне кажется, здесь другое притяжение. Я здесь боюсь сойти с другой дорожки. Потому что до сих пор точно нет непредвиденности сохранения. Ta komunarka buvo, žodžiu, daug metų toks kaip tabu, tai 20 hektarų plotas, žodžiu, daug kas net ir Rusijos žmonės nežinojo, kas ten vyksta. Ir kartais net kalbama, kad ten tam tikra yra dvasia, turbūt slegia šiandien, turbūt daugelį dėl to, kad mes, sakykime, iki šiol nesame įsiaiškinę, slegia dėl to, kad 10 tūkstančių žmonių ten buvo užkasta ar pakasta. Istorija chramo начинается с 1999 года. В это время эта территория была передана церкви. И с этого момента начинается, можно сказать, открытый доступ. Вот место трагическое, коммунарка. На нас возложена еще обязанность по содержанию этой территории, благоустройству. 3 года назад были начаты геородарные работы по исследованию мест захоронения. И благодаря им смогли обозначить места. И в прошлом году мы установили столбики, и это, конечно, большое дело. И действительно, уже люди, которые приходят, родственники в том числе, они могут увидеть эти рвы своими глазами, поклониться, вот, можно сказать, этим могилам, хоть они общие. И мы хотим поставить стену памяти, на которой будут все имена, на сегодняшний день известные, которые здесь погребены. Очень важно то, что совершается молитва ежедневно здесь, на этой территории. Это, можно сказать, одна из самых важных, можно сказать, дел. И разных стран, будто очень-очень разных социальных слоев. В коммунарке все-таки это далеко не последние люди, которые были осуждены на военной коллегии Верховного суда СССР. А то, что поминают и как бы заботятся, вспоминают и молятся за всех. Довольно непримечательно. И, собственно, про эту территорию почти до конца советской власти никто ничего не знал. Даже, собственно, ее существование знали окрестные жители, но не знали, что здесь находится. Это бывшая дача наркома внутренних дел Ягоды, который здесь жил вплоть до своего ареста. В конце советской власти, когда стали говорить о людях, ставших жертвами репрессий и расстрелянных, выяснилось, что именно здесь появилось одно из мест массовых захоронений казненных. Казненных по политическим обвинениям. Потом было обнаружено и в записях Ежова указание Сталина о том, чтобы передать дачу Ягоды чекистам. Ну вот для таких довольно специфических целей. Всю историю советская власть скрывала не только места захоронений, но даже сам факт казни. Существовали специальные распоряжения НКВД, что сообщать родственникам казненных. Был выпущен специальный бланк, типографским способом исполненный, где полагалось писать, что было на самом деле и что решено ответить родственникам, с тем, чтобы потом отвечать то же самое, чтобы не путаться
во вранье. Незадолго до конца советской власти стали отвечать правду иностранцам, а остальным только уже в годы перестройки. Подавляющее большинство людей, которые здесь захоронены, были осуждены военной коллегией в соответствии с указаниями Сталина и нескольких его ближайших подручных. Вот им на утверждение НКВД готовило списки наиболее важных с их точки зрения дел, и военная коллегия приступала к рассмотрению только после получения вот таких вот виз Сталина, Молотова, Кагановича, Жданова, Ворошилова, иногда Микояна. Они иногда вносили изменения, кого-то отложить, кого-то не расстреливать, а посадить, кого-то наоборот не сажать, а расстрелять. Занимала эта процедура очень немного времени, как правило, 15-20 минут. После вынесения приговора человека очень ненадолго доставляли в тюрьму и тем же вечером, как правило, расстреливали. А расстрелянных привозили сюда и тайно захоранивали. Здесь же многие люди, оказавшиеся в руках советской власти в конце 30-х, в начале 40-х, после пакта с Гитлером и присоединения аннексии других территорий других государств. Здесь таких заметных людей гораздо больше. Хотя, конечно, не только они, потому что здесь и те, кого включали в подельники. И действительно было принято решение сохранить исторический вид и сделать такой же забор, какой он был. И такой же высотой, с проволокой, с колючей. Все, это все сохранено. Те же и столбы вот эти бетонные, и даже вот эти скобы, они все сохранены от старого предшествующего забора. И в таком же виде доски вот набиты. Все сохранили. И сколько территория им огорожена? Территория огорожена 1860 метров, почти 2 километра. Antanas Tamošaitis,
mūsų tarpukario Lietuvos ministrai, kiti atsakingi darbuotojai. Serijose bus apie tai, kaip buvo panaudota klasta, kaip atvažiavo trys karininkai kviesti į posėdį, žmogus sako, išgerkit kavos, mes tuoj pabaigėm pusryčius, persirengė gražiais rūbais ir išvažiavo amžiams. Tai buvo vienas iš traukinių keliai. Ir toliau ta klasta ir melas buvo naudojama Birželio 14-ąją paryčiui tūkstančiai šeimų buvo aplankyti su ginklų rankose ir sugrūsti gyvulinius traukinius irgi išvežti į mirtį. Mūsų tauta tikrai turi pavyzdžių, tikrai žino ir tikrai apsigins, aš to tikiu. Ačiū ir vandensui, kur fiksuoja. Ir viskas jau dabar lieka istorija, bet ir noriu su tą istoriją šiek tiek iš istoriko dabar pozicijos irgi apibendrinti. Šiandien kartu su mumis yra Vytauto didžiojo universiteto profesorius, gerbiamas Jonas Vaičenonis, ir labai maloniai kviečiu jūs prisidėti savo komandą. Ačiū labai. Na, iš ties labai sunku rasti žodžių. Tai šiek tiek atleiskit, nes jaudinuosi. Ir manau, kad tokie renginiai mums yra labai reikšmingi ir labai svarbus. Ir šiandien galvočiau, kad ir pirmiausiai reikėtų nulenkti galvą Virginijai ir padėkoti už tą priesako įgyvendinimą. Jinai pati pasakė, kad reiškia, jos tėtis davė užduotį. Ar ne? Ir ta užduotis buvo vykdoma iš tiesų 30 metų ir jinai nesibaigė. Nesibaigė šią dieną, nesibaigė šią atminties valandą ir jinai tas priesakas dėčiui jisai toliau tęsiasi. Ir mes šiandien turime tokią tarsi tarpinę stotelę. Ir čia iš ties yra labai daug žmonių, kurie prisidėjo prie šio priesako įgyvendinimo savo darbais, savo vienokiais ar kitokiais indėliais, žinutėm, dainom, pasakojimais, parama ir
įvairių idėjų įgyvendinimui ir aš manau, kad na, ta istorija, kur šiandien mes jau turim ir filmą, ir knygą, ir bent keletą atminties ženklų Kaune, Kauno rajone, Lietuvoje. Ir visi šitie dalykai yra to visos tos mūsų valstybės patirties ženklai, kuriuos mes turime nešti mūsų ateities kartoms. Ir tikiu, kad kol mūsų valstybė yra tokių žmonių, tai mūsų laisvė bus apsaugota, išlaikyta ir noriu palinkėti visiems sveikatos ir stiprybės, kad kiekvienas iš mūsų dirbdami bet kokį darbą, kuris yra svarbus mūsų valstybei, būtų prasmingas. Tai
Virginija čia tikrai padarė didelį indėlį, pradžią, ir kaip aš manau, kad tai tik pradžia į mūsų istoriją. Ir tikrai mes negalime jausis pilnaverčiai, nežinodami savo praeities ir nežinodami, kokie mes galime būti žiaurus ir persidarę. Aš linkiu sveikatos ir toliau darbu. Dėkuojam visiems, kurie buvote šią valandą, tiesiog jautėte, kad reikia būti ir turbūt reikia, kaip šiandien daug kartų nuskambėjo, toks kvietimas ir paraginimas, budėti, nes niekada nereikia tokių budėjimų turbūt perkelti kažkam kitam. Kas, jeigu ne aš, kas kitas, jeigu ne aš. Tai ačiū visiems. Yeah.